Labas draugai, ketvirtas video ir ketvirtas video, iš tikrųjų vėlgi galvoju apie ką pasakot, bet pradėsiu tikriausia nuo to, kad beveik 4-5 metus aš praleidau Kaliningrado srity ir vyščiau ten įvairias veiklas, be abejo, nu tai čia 200 km nuo Kauno. Kaune gyvenau, tai važinėdavau po 2-3 kartus į savaitę, kartais kasdieną, kartais gyvendavau tenai, neįsikrausčiau, bet Kaliningradas tada gal klestėjo, jeigu taip galim pasakyti. Gal mes lietuviai tokie šiek tiek gal pranašesni, aš manau, net to verslumo požymį, mes vis tiek arčiau tokios Europos, sakykime, ir mes turėdavom lengvesnį galimybę išvykti į užsienį. Dabar žinote, kad Lietuvos pasas, tai tiesiog jis ten 20-ukė, man atrodo, 30-ukė, tai aš jį labai myliu už tai, nes 160 šalių kažkur mes galim be vizos keliauti. Tada buvo, aišku, sunkiau, reikėjo vizų, bet visgi prieš Rusijos gyventojus, Kaliningrado srities gyventojus turėjom pranašumą. Gal dėl to aš tai bandau mąstyti. Kartais, kad galime nebijoti vykti į kokią nors kitas rinkas, į kitas šalis, ir bandyti ten vystyti, nes jūs atvažiuojate su savo tokiu didesniu potencialu, su savo tokiu kitokiu požiūriu, kitokiu žinių kiekiu, patirtimi kitokia, ten Singapūras kaip išaugo per paskutinius metus, Vietnamo rinka labai stipriai auga, irgi galvojame apie tai, ką galima tenai daryti. Tiesiog tai yra daug labai tokių sprendimų, kurie iš tikrųjų adekvatos, kaip juos padarai. Bet kartais priimti sprendimą arba sugalvoti netokią idėją sunku. Atrodo, jeigu aš negaliu pas save čia Lietuvoje padaryti, tai ko man dar važiuoti kažkur kitur. Bet jeigu tu esi pranašesnis tenai, toj šaly, respublikoje ar vietovėje kažkokia, jeigu tu pranašesnis už kitus, kodėl nevažiuoti, kodėl nebandyti. Mesgi kalbam šiuose video apie pinigus, apie verslą, apie tai, kaip užsidirbti, kaip realizuoti savo potencialą, sukurti kažką. Taigi, Vienu metu, maždaug dviejų metų, dviejų su pusė bėgėje aš turėjau, valdžiau, turėjau, dariau, vykdžiau veiklas. Buvo Lentuvė, kur aš pasakojau, nes kaip medienos ekspertas, kai aš pasakojau prieš tai video, tai jis buvo visgi iš Lietuvos daromas. Lentuvė buvo Kaliningrade, Kaliningrado srityje, prie Kaliningrado, ne pačiam Kaliningrade. Kaliningrado srityje, žinote, prie Lietuvos. Taigi Lentuvė, vandens gamyba, papasakosiu būtinai, logistika, tai yra vilkikai, krovinių gabenimai. Toliau jau pradėjau supirkinėti stiklo tarą, tai yra stiklą, ir jį vežti į Lietuvą. Ir maisto prekyba. Perpardavimas, tai yra užsakyti, nupirkti, atvežti, parduoti, išvežioti į parduotuvės. Tai va, žiūrėkite, kiek veiklų vienu metu. Čia, kada kažkas galvoja, kad reikia daryti tik vieną, susifokusuoti ir taip toliau. Ką žinau, nežinau, aš multitaskingas, man kaip tik nuobodu daryti vieną, man įdomu daug. Vakar tik ką nusprendžiau, kad kursiu dar vieną įmonę, investicinį įmonę. Ir jūs galėsite realiai ateiti, pristatyti savo projektus ir aš padėsiu jums jį vystyti arba sukurti verslo modelį arba prototipą. Tiesiog ne už jūs, bet jūs turite ateiti su idėja, su savo, sakykime, tokiu prie prototipu. Tai yra, kad jūs tikite ir įsivaizduojate, kad jums pavyks, kad tai galim padaryti, kad tai reikalinga žmonėms, tai neš naudą žmonėms, galim užsidėti pinigų. Todėl aš kurių darau, nusprendžiau dabar su draugais kalbėsiu, investicinį fondą. Mes neturiu kaip ir nemoku iš jum garso. Žmona skamina. Nu gerai, okei, draugai, nu viskas tikra. Čia kai specialiai, ne? Gerai. Ai, kažkam gal nepatinka, kad va taip čia aš nepagarbė, išjunkit video, man neįdomu. Čia tiem, kam įdomu, kas nekreipi dėmesį tokius trikdžius. Todėl investicinis fondas bus, bus venture ir mes jau pavadinimą turim. Nesakysiu kol kas, bet viskas nuspręsta vakar, tiesiog belieka daryti. Todėl kas kantrus, kas inovatyvus, kas nori kažką daryti, tai prašau. Galėsite rašyti ten, pristatyti savo projektą, produktą, bet ką. Ir aš nuspręsiu, ar galim padėti, ar mes imsimės jo, ar duosim investicijų ir taip toliau. Nes man įdomu, aš multitaskingas, tai mano gyvenimas, tai mano pašaukimas, man patinka daryti, man patinka padėti. Aš turiu tam tikras, nežinau, vertybės vidinės, tai yra padidinti žmonių sąmoningumą.
gerovę, laimę, nors tai atrodo abstraktu, bet man tai konkretu, žinai, kaip tai daryti. Taip pat sukurti kuo daugiau gražių, gerų produktų, kuo daugiau žmonėms, kuo daugiau skaičių žmonių padėti pasiekti jų tikslus. Jų tikslus. Ne mano tikslus, o jų tikslus padėti pasiekti. Mane tai veža ir aš taip darau, va, tiek socialinės tokios, ne, nešu tokį svorį, tiek video rašinėjų ir heitų ir nepatinka ir laikų ir taip toliau, bet visgi aš darau tai, kuriu tą palikimą, aš tikrai žinau, kad tai padeda. Gaila, kad nu, ne tiek daug žmonių nori kažką pakeisti savo gyvenime, bet lašas po lašo. Gerai. Įvadas toks. Galvoju, apie kokį verslą papasakoti jums dabar. Apie kokį aš sakiau pasakosiu? Vanduo. Ne, tai visus aš prisimenu, aš dabar galvoju, apie kokį aš norėjau papasakoti. Nu, seka, aš noriu seka, draugai, kodėl pasakoju nuo tos, kas man mažiausia metų buvo, kas toliausia nuo šios mano dienos į praeitį. Ir dabar galvoju, okei, ką papasakoti, kad taip įsilietų. Ką tuo pačiu metu darė? Ne, tai pačiu aš nepapasakosiu per vieną video apie keturias veiklas. Iš tų, tai buvo tada kas? Tai buvo lentiuvė? Ne, aš prisimenu. A, maisto prekybą aš prijungsiu prie Kaune, kai turėjau maisto prekių parduotuvę. Taikos prospekte, maisto prekių parduotuvė, tai aš sujungsiu, kad būtų viena patirtis, kas nori užsiimti ir, pavyzdžiui, prekiauti maistu, maisto prekiam. Ten buvo mėsinė, alkoholis, tabakas, nu įvairūs, ir buvo maisto prekių parduotuvė. Apie metus jinai buvo, pasakysiu, kodėl uždarėm. Ir prijungsiu Kaliningrado srityje, kaip prekiauti keksiukai, šokoladukai, va tokie dalykai, bet dabar tada lieka kas, vanduo, logistika, nu, galim nuo vandens tada, galbūt ne. Galim. Gerai. Taigi, manau, užtruks. Labai įdomiai. Istorija, čia jūs galite ją paliesti, jeigu čia nėra 15 ar ten 18 metų jaunimo, jūs galite paliesti tą istoriją, nes kas vyresni prisimena, kad buvo anksčiau pas mus tokie sifonai vadinosi. Nežinau, kodėl toks žodis. Kas dar vyresnis, galite surasti internete, Google'e pasižiūrėti, anksčiau buvo net tokie aparatai, tokie gazoto vandens. Ir tu ten ateini, stiklinį įmeti, ten vieną kapeiką ar tris kapeikas įmeti, praplauni tą ir išsipili ten gazotas vanduo ir tu atsigeri, jis stovėdavo. Daugelis, kas prisimena, turbūt dar tos giros bačkas, tokias kvas, nu, rusiškai tarybinio, kvas, kur turi getinį, to praplauna tas tokį bokalą ir tu išgeri giros. Anais laikais nebuvo tiek barų, pabų, alkoholio, rušių, nebuvo. Tai mano, nu, mano tokia vaikystė, sakiau, ne vaikystė, nu, aš jau vykdžiau. Taip, jau kada darėm šitą verslą, be abejo, aparatų nebuvo tų už 3 kapeikas, geros, tų bačkų irgi, manau, nebuvo jau. Bet pas mus jau buvo ir aš prisimenu, kaip vadzido lankiau Dinamą, mes eidavom iš sporto ir užėdavom į tokią parduotuvę, kur buvo tas gazotas vanduo, gazirovkė, ir ten galėjai atsigerti su uogėne, nes, sakykime, skanesnio galėjai šiaip, tai mes pas sporto, po imtynių norim ir ten atsigirim tom, nu, kai vaikai ten sumokė kažkiek apeikų. Ir darė tokius stiklinius sifonus. Virginijau, tu reikės rasti. Nu, tu rasi, tu žinai, gita, ne, tu toks irgi nesijaunas jau labai. Tai, žinai, prisiminė tu tokie. Jie būtų stikliniai, dar tokie tašytėje ir tu, reiškias, jos eini, užpildo tau, tu sumokė pinigus, nešėsi namo ir tu iš jo geri vandenį. Ir paskui, čia nėra paslaptis, yra Raigėda tokia kompanija įmonė, Raimondas ir Giedrius, tarp kitko vieną iš jų kažkurį savininkų nušovė, apžinatelsiai, ir jie padarė tokį verslą Lietuvoje. Tai yra buvo šaltinėlis, tai yra tokie sifonai, bet jie plastikiniai. Reiškia, jie iš plastiko, yra įranga, tu tą vandenį ten per filtrus, per viską, nu, reiškia, valai, parašė tam tikrą, yra angliarūkštis tokie balionai, sakykime, ne, ir prisotin angliarūkštis vandenį, jis tampa gazotas, nu, sakykime, nealkoholinis šampanas, tai yra burbuliukai, gazotas vanduo. Žinote, tai yra, nu, aš negeriu kaip to gazotos mineral, ne, to gazoto limonado visų tų, bet iš esmės tai yra buvo gazotas vanduo, kurį tu gali, taupydamas pinigus, tu gali nusipirkti dėžę, gali nupirkti vieną tą tokį, tokią talpą ten galbūt, 2 litrai gal. Ir gali išgert namie, paskui važiuodamas į parduotuvę, užeidamas, apkeisti jį, sumokėti pinigus, pasiimti pilną.
Nu, va, toks dalykas, čia kaip turbūt ir alaus butelį, ar kiti buteliai, tu nupirki alų, dėžę, išgeri ir nuniši, pridodi, sakykime, ne, tai ten buvo keitimas, tu galėjai ir parduoti, nu, tai ta tara kainuodavo, aišku. Nu ir va, ir atėjo tokia idėja, aišku, ne Lietuvoje daryti, nes jeigu Lietuvoje yra, tai kokia prasmė, ir mes tai pažiūrėjom, kad Kaliningrado srityje to nėra. Kaliningrado srityje dabar neprisimenu, bet gyvena apie milijoną, ten nemažas skaičius žmonių, bet paslaptiesgi niekas neišduoda. Idėja atėjo, jinai su jie negali užmygti, jinai atėjo, jo, galbūt ten buvo tokių daug lūkesčių, gal tikėjimų, gal nesupratimų, nemokėjimų analizės, vis dar nebuvo jokios analizės, tiesiog paėmė ir darai, tarp kitko aš dažnai ir dabar renkuosi, suprasdamas, kad nėra analizės, nėra statistikos, nėra rinkos tyrimų padarytų ir yra tokių idėjų, startupų, startolių, kur iš tikrųjų tai nelabai keičia ką ir kartais net gali demotyvuoti. O kai tu tiki tom ir darai, be abejo, nu, prisimdamas tą riziką ir atsakomybę, kad gali nepavykti, tu gali iššauti rinkoje, kol niekas nesitikė. Taip kitko, galbūt taip ir buvo ir su pačia VVV iš mokykla LT, mokymai, kažkoks Evgenijus, bet mes dominuojam rinkoje ir tai yra faktas. Ir tai yra irgi niekas negalvoja ir sakė, kad online niekas nesimokins ir taip toliau, bet tūkstančiai žmonių negali meluoti ir ačiū jums, kad jūs žiūrite mus, mokinatės pas mus, tai yra labai smagu. Todėl tikėti savo idėją reikia, bet tai nežalojant savo nei sveikatos, nei savo šeimos finansinės gerovės, perspėjo jaunimą, nerizikuokite taip aklai. Aš turiu didžiulę patirtį, aš jau suprantu tą riziką, aš jau jeigu einu, sakykime, ten va bank, kaip kazino, ne, nu tai aš jau tą, einu su tais pinigais, kuriuos galiu prarasti, tiesiog, nu, aš suprantu, ką darau. Todėl įmanoma strategija tokia, bet pavojinga. Taigi. Ką daryti? Koks iššūkis buvo? Iššūkis surasti įrangą, tai sakykime, aparatūrą išpilstymo to vandens. Tos sifonus irgi niekur negalėjo nupirkti, nu nepirkinėsi iki čia Lietuvoj, nes sumokė, reiškia, reikėjo, buvo dvi užduotis sunkios. Pirma, tai yra rasti, kur pirkti fūrą, tai yra vilkiką pilną, ten tų tūkstančių, ne, sifonų ir tuo pačiu turėti paskui atyti ją, dasipirkinėti jos, nes jie susinešioja, kaip plasmasė susibraižo, kažkas netidoda, kažkas išmeta, reiškia, ir ką daryti? Kur jos gauti? Nebuvo Google'o, nebuvo interneto, nebuvo YouTube'o. Ką daryti? Ir antras iššūkis – įranga. Kiek jinai kainuoja, kur jie gauti, kaip jinai atrodo, nusisivaizduojate. Nu tai be abejo gerai, tai Kaune tarp kitų karai gėda buvo. Ten patruputuką kažkur tai nusipirkom sifonų, žiūrėjom adresą, bandėm visai, ten tyrinėjom per savus ir visai kitaip. Ir kažkaip radom kažkokių ten bendrų pažįstamų, maždaug įsiaiškinom. Aš dabar vėlgi, aš jokių paslapčių neturiu, aš pasakysiu viskas, kiek kainavo ar kiek kainuoja. Aš neprisimenu. Man atrodo, kad kažkas 6,5 tūkstančio dolerių kažkas tokį įrangą kainavo. Sifonų tų pačių, balionų, kaip sakom, jo, tai aš nepasakysiu. Nu, tai turbūt tikriausiai iki dolerio maždaug kainavo. Nu, tai tada buvo toks, nebuvo euro, tada buvo rubliai arba nu, doleriai. Nežinau, ar Lietuvoje net litai buvo, turbūt nebuvo, gal ir buvo litai bendrai, ne toks jau šia senas. Rublio aš gal ir net neprisimenu, nu gal, nežinau, nesvarbu. Ir ką daryti? Ir sužinojame, kažkokiais būdais sužinojame, kad nu, tą įrangą gamina Vengrijai. Ką daryti? Ką daryti? Nu, bandom ieškoti, kas turi kokį nors, bet kokį pažįstamą Vengrijai. Kas nors, ką nors, kaip nors, kokį nors. Nu, reiškia, ieškojom, kažkur suradom, ten, per trečią, penktą, nežinau, švogerį ir taip toliau, suradom, kad kažkas kažką žino, kažkokį žmogų gali duoti adresą, nebuvo mobilių telefonų, nieko, reiškia, gavom adresą, nu ką, atsisėdom važiuoti į Vengriją, pasidaryti kai vizas, lenkišką, ten, į Vengriją, manau, čekų reikėjo daryti, turbūt ir Čekoslovakija buvo, jo, tai turbūt tą reikėjo vieną vizą, vengrišką tikriausią vizą, nu ir ką, atsisėdom važiavom. Važiuojam, nu, adresą žinom, kažkaip randam Budapeštėje, kažkaip būtą, ten vieną dieną, kitą dieną, trečią dieną, ką daryti, kaip eit, kaip tą žmogų suras, paskui kažkaip pamatai, jūs tas, nu, aš tas, tai čia mums rekomendavo, va taip, o ko jūs norite iš manęs, verslų žmogus, bet toks, o dar anksčiau buvo, nu, daug, banditizmas būdavo, galėjo atimt, pavokti, nužudyti, nu, dieve, nu, iš tikrųjų, dabar gyventi tikrai daug saugiau. Ir... Nes nepasiskusi, nes tai, sakykime, nu, neoficialu, sakykime, nu, tu važiuoji pir be abejo, ten ar kontraktas, garantija, tu, ten, bet tu vežėsi kešą, nu, būdavo pavydimai bankai, aš dabar net galvoju, ar mes vežėmės pinigus, ne, man atrodo, mes iškart nepirkom, mes tik įsiaiškinom. Ir mes kažkaip tą žmogų sugebėjome kalbėti, vieną kartą papietaut, kitą kartą, ten, pabrendram, susipažinom, va čia tas kaip rytuose dažnai būna,
Nu, patikom, sako, okei, okay, norim sužinoti ir sako, ko jūs norit. Sako, yra toks aparatas, tokie atsivežė, man atrodo, keletą sifonų, parodėm jam, kaip atrodo. Tie, ir sako, okei, okay, aš pabandysiu sužinoti. Nu ir mes, man atrodo, kažkaip taip ir susitarėm, kad jisai, ten buvo dar kažkaip situacijų, mes ten kažkaip pervedėm, jis ten paskaičiavo, mes kažkokią tai sumą, man atrodo, gal tūkstantį gal dolerių už tą visą darbą, sakom, kad tai nebūtų nemokama. Surask mum, mes nupirksim, reiškia, būtent tos, sakykime, talpas ir tą įrangą. Nu ir taip praleidom tą laiką, aišku, apsikeitėm telefoną, jis buvo laidiniai telefoną, aišku, apsikeitėm ir išvažiavom. Nu ir paskui kurį laiką, keletą mėnesių truko, ką daryt, kaip daryt, kur, kokią aparatūrą, ten atsiųsdavo kažką paštu arba faksu, nes būdavo faksas, tai toks, jaunimas nežino, faksas tai toks būdavo aparatas, kur tu prijungi prie laidinio telefono ir iš jo lenda popierius, kaip iš printerio. Ir va taip galima buvo siūsti nuotraukos, nu, skaną, tarkim, ne, ir tu atsiunčia kontraktą, pasirašyt gali ir taip toliau. Ir šiaip ne taip, nu, tą įrangą, aišku, mes nupirkom. Bet tai ne viskas. Nu, ten, sakau, kažkiek ten buvo, sumokėm daugiau, kažkiek negražino, ten kažkiek skola liko, ten 400 dolerių, kaip prisimu, ten, bet, nu, taip, žinot, kaip būna, visada, kada gali neatiduoti, ta apie kokį sąžiningumą ar kažką nebuvo kalbėta, plus, nu, aišku, psichologijos to neišmanom, gal žmogus manė, kad jis pravažinėjo daug kūrų, ar dar kažką, ar gal su pasidalino, vietoj, kad pasakyti, nutyli viską, nu, va čia tas verslia, labai, labai reikia turėti didelę širdį, didelę meilę žmonėm ir didelį supratimą ir psichologinį atsparumą, kad supras, kad žmonės nedaro nieko iš blogo. Jie mano, kad jie teisūs. Ir tai yra problema tarp partnerių ir daug kas atsisako partnerystės, priimti žmonės į akcininkus, investuotojus, nes nu reikėsgi su juo derinti kažką, bet jis irgi žmogus. Ir todėl tai yra tokia, nu, įgūdis, kurį turėtumėte išmokti kiekvienas iš jūsų, kuris nori pasiekti daug. Taigi, ir nu, šiaip ne tai atvažiavom ten, išmūtinimų procedūros, taip toliau, patikėkit, tai nebuvo taip, kad Europos Sąjunga įdėjo vilkiką, atvežė, aleluja. Be abejo, nu, įsigijom, atvežėm, Kaliningrade pastatėm, nu ir ką ten, mūtinimų procedūros, mūtinė prabuvo kažkai laiko, aišku, visur reikia duoti kyšius ir taip toliau, ta debiliška sistema tokia, ačiū Dievo, dabar tai taip nėra, yra geriau sumokėti mūtę, bet žinoti kas ir ką ir kaip. Ir ką, prasidėjo, nu tai suradom patalpas, padarėm remontą patalpose, nes turėjo būti tam tikras nu, litražas vandens, pastatėm filtrus, kad tą vandenį filtrau taip, vanduo paprastas iš krano, iš čiaupo, bet per filtrus, didžiulius tokius filtrus, jis turi tam tikrą tokį lygį būti, ne kartus, ne saldus, ir taip toliau, darėm tos tyrimus per laboratoriją. Toliau, nu, įrangą tai padarėm, pajungėm, išmokom gaminti, nes tos angliarūkščias balionus reikėjo rast kur pirkti jos, kad atvežti jos. Man atrodo, angliarūkščias balionus mes veždavom nu, iš Lietuvos, nes yra ar Lifos, ar kažkas, aš dabar neprisimenu. Būtent jie pildo ir geresnį kainą ir jie veža Kaliningradą. Taip labai įdomi, atvažiuoji Kaliningradą daryti verslą, bet tu perki iš Lietuvos, nors iš ten esi. Ir tą mes išmokom, tą padarėm. Bet tai naujas produktas Rusijos federacijoje, Rusijoje, ir jo negalima pardavinėti, nes jis netitinka sertifikato, tai jis neturi sertifikato. Sertifikatą gauti, kadangi tai naujovė, visi ten stumdo papiriuką į kitą skyrį, į kitą skyrį, 6 mėnesius užtruko. 6 mėnesius užtruko gauti sertifikatą. Nors ten ir suradom ir pažinčių, ir baliavojom, ir taip toliau, nes, nu, Rusijos taip dažniausiai taip sprendžiamas užduotis, kad reikia būti artimu, nu, čia aišku, aš taip juokauju. Tu turi sueiti su jais, tu turi susidraugauti, tu turi, nes nu, kitaip nedirbs, tu turi būti šeimos narys. Čia nėra amerikietiškas kapitalizmas, kur tau šypsosi ir o paskui atsiunčia teisininkus. Tai yra kitaip. Ten kitaip. Faktas, viskas vyksta, nėra ten, nu, kaip sakė, auksų klota, bet iš esmės panašu į rytus, kur su tim, kol nesusipažins, man teko irgi su rytais dirbti, tai tiesiog tu skraidai su jais papietau, tu nuvažiuoji pavakariniau, tu nuvažiuoji taip, tu skraidai pas juos 3 metus iš eilės, bet po to pas tai su tavim padaro verslą. Tokia, nu nežinau, taip yra. Pas mus Lietuvoje savotiškai ne, yra Amerikoje kitaip, Rusijoje ten, dar kitaip, Arabų Emiratuose, dar kitaip. Todėl šeši mėnesiai, vien sertifikavimas, įsivaizduojat, nuomą moki, įrangą nupirktą, ką daryti. Nelegaliai pardavinėti, nu nežinau, gal mes ten kažką bandėm į turgų vežti. Nu, be abejo, ieškojom darbuotojų, su darbuotojais kaip visada, nu čia dabar ką aš suprantu apie tai.
kaip galima sukurti ne tik klientų kanalų srautą, taip pat ir naujų darbuotojų paieškos kanalą, HR, jo, apklausos ir testai, ir bandomieji, nu, tokių čia kosmosas, kur civilizacija nuėjo su visai šitą, nežinau, technologijom. Tada buvo, nu ką, surandėti, jinai, Petras, Jonas, nu, jis dirba, o, pavogė kažką, tai pas mus ten. Ir tos sifonus pavogdavo ir negrįždavo iš darbo. Ir girtėti eidavo, nedarydavo darbo. Ir ateini, pažiūrėjau, nieko nėra, ir atidaryta, ir gali vokti, nešti ir taip toliau. Nu, čia didžiulis stresas. Ir visai bandydom samdyti ir ten, sakykime, tos tokius buvusius karininkus, kurie neįgalus, nes tada ten, nu, mažiau mokesčių moki. Atrodo, jie neturi ką valgyti ir nieko neuždirba, bet ateina, pridaro nesąmonį, ateina girti, jį parduoda, ten nuneša prageria, tris dienas negrįžta, trečią dieną kokia žmona atveda ar kas, ten verkia, man reikia maitinti šeimą, atleisti, priimk mane vėl ir paskui vėl kartoja tą patį daro. Tiesiog man, kaip jaunam žmogui, kuriam buvo ten 20 metai, tai man tai, aišku, buvo didžiulis experience'as ir didžiulė patirtis. Ir nu, tą vertėjo praeiti ir aš tikrai norėčiau viską pakoreguoti savo gyvenę praeitį, kaip žinote, kas mane stebi senai, žinote, kad aš netikiu veidmainį žmonėm, kurie sako, aš nieko savo praeitį nepakeiščiau, nu čia ir idiotizmas kažkoks. Nu kaip nepakeistum? Nu kaip buvo klaidų, galėjai daugiau padaryti, būti naudingesnis, mažiau pyktis, daugiau mylėti, mažiau pykti. Kaip gali nenorėti pakeisti? Kad aš dėkingas viskam 100%. Kad tai mane suformavo to, kas aš su, o man patinka būti tokiu, kas aš su, aš patenkintas, bet aš norėčiau pakeisti, norėčiau. 100%. Nepelokit, draugai, savo, visi jūs norit pakeisti savo, pakeistumėt praeitį, jeigu galėtumėt, visi iki vieno. Jeigu sąžiningai savo pasakyti, turėsit jėgą pasakyti. Taigi, kas toliau? Nu, toliau, kai jau gavom sertifikatą, viskas tapo paprasčiau. Reiškia, greičiais, aišku, didžiulis, pildyti, nes visą tą apyvartą, nes ne apyvartą, gamyba, nu visgi, kaip bebūtų, vanduo baigėsi greitai, jį geria greitai. Tai buvo tada logistika. Tai pirkom vieną autobusiuką, ten antrą autobusiuką, viskas surūdyja, viskas sulūžia, visi neatsakingi. Lipdukus jo, keitėm, ant jų klyjavom, ką užklyjuoti tenai, reikia kontaktų, nereikia kontaktų. Bet iš esmės verslas labai paprastas. Yra kažkokia tam tikra savikina. Jo, savykina, mes nekalbame apie tai, kad atsipirktų įrangos, kad mes ją nupirkom, nekalbame apie tai, kad atsipirktų tie patys sifonai, nesakykime, tie balionai, kurios pildo į vandenį, ta talpa. Nes taip, jinai susidėvė, čia irgi reikia paskaičiuoti, per kiek laiką jinai susidėvės. Nes, nu, praleisdami tokius niuansus, jūs patirsit visą laiką nuostolį, nes koks tokio verslo labai maža marža, bet turi būti didelė apyvarta. Reiškia, jeigu jūs ten parduosite, tarkim, tas talpos ten, nežinau, 10 tūkstančių per mėnesį, o uždirbote iš jo 10 centų, nu tai čia tik tai 1000 eurų. Jūs bankratosit, bet jeigu jūs parduosit 100 tūkstančių, jo, kaip pavyzdys, nu tai jūs uždirbsit 10 tūkstančių. Nu kaip pavyzdys, ne? O, aišku, reikia žiūrėti kokią savikainą ir taip toliau. Todėl, kokios problemos, kas buvo blogai? Nu blogai be abejo buvo tai, kad darbuotojų atranka, tai buvo traginė, tai tiesiog karadai tą priėmė, jokių testų, jokių klausimų, nieko, moki dirbti, tai bandyk, nu, tragedija. Toliau, jokios konkrečios tokios logistikos, kad su kažkokiam atsakomybėm, kažkokiais pamatavimais, kiek žmogus gali aplankyti, tiesiog toks šiek tiek chaosas, iš kur paskambina, ten ir vežam. Nu, tiesiog kosmosas, nu, bet be abejo, nu, tai laidinis telefonas įsivaizduoja, nu, tai ofisiukas, kambariukas, kuriam mėgi, čia už sienos gamybinė patalpa, kur ir pats dirbi, jeigu reikia, šeštadienį, sekmadienį. Nu, va taip darome verslą, o ne direktorius, kostiumas ir čia visi tik laksto, šit. ne taip. Mėgi kambariukę, taip, nueini į parduotuvę, nusipirki kažką pavalgyti sasiskų, kaip sakant, pavalgi ir dirbi, nes nori pakeisti pasaulio, nori padaryti kažką to, ko nebuvo iki šiol, iki manęs. Ir toliau, logistikos nulis, apskaitos tokios, kad kur kaip nulis, neskaičiavom tas nusidėvėjimas, nu dingo, tai dingo, bet ką, nebuvo vedama, nu buvo tai reiškia, yra tai oficialiai įmonė, tai UABas ir taip toliau. Man atrodo, vadinosi OOO Baltmita, man atrodo. Nes buvo dar Mita Lietuvoj, tai pirmo tėvo kompanijų UABas, nes Mita, kodėl? Labai jokinga, tėtis, žinau, kad nepistikojo pasakus, Michailas ir Tatjana. Nu, Mita, nu, taip, įdomu, visada norisi pavadinti kažkaip, kad turbūt kaip vaiką savo vardu, taip toliau, nu, aišku, gal gerai, gal blogai, neaišku.
Taigi, tai buvo Baltmita, Transit, nu ten ne viena įmonė. Ir štai kas buvo blogai daroma. Be abejo, bandėm visaip tartis ten. Ir su tokiais, kurie nu, turi, tarkim, tada buvo labai stiprus Vintorgas. Vintorgas tai kaip toks, sakykime, tinklas, nu, sakykime, kaip Maxima galbūt ne, kurį gaudavo, nu, visada buvo viskas deficitas, žmonės pinigų neturi. Nu, tai reiškia, Vintorgas turėdavo daugybę parduotuvių ir tu vien susitari su jais, nusivizduokite, kaip susitari su Maxima, pristatinėti į Maximos logistiką, jį išveža visas parduotuvės. Tai iškart pliusas, bet ten prasidaro, reikia išgerti, reikia susipažinti, o kas jiems bus iš to, tai pinigai mokami ten po 300 mėnesių, neaišku ką, nes valstybinė struktūra, žodžiu, krūva reikalų, nes visiškai nulis kapitalizmo. Todėl iš tokių blogų nu, galima daug ką pasakoti. Galbūt ką aš padaryčiau dabar, jeigu daryčiau tai. Tai faktas, be abejo, aš turiu jums patarti vis tiek, kad gal kažką matys tą idėją, gal kažkas turi tokią idėją, gal pardavinė, limonadą, sultis, dar kažką. Faktas, aš analizuočiau rinką poreikį. Kiek išgeria vandens, kurį perka žmonės, kiek iš jo sudaro gazuotas vanduo. Tai galima visada gauti statistiką per įmonės, užsakyti statistikos departamente, dar kur nors, nu tiesiog. Padaryti testus galų galę. Tai pirmiausia, įsiaiškinčiau, tai yra kodėl. Aš noriu visada sužinoti savo lubas. Nu, lubos yra visur. Galbūt Rusijoje, Amerikoje, Vokietijoje, Prancūzijoje, kur ten 70 milijonų žmonių, 100 milijonų, 360 kaip Amerikoje, gal tų lubų ten nesimato. Bet tarkim, Lietuvoje yra nemažai verslo tokių šakų, tokių atšakų verslo, kur aš analizuoju ir aš nesijimu, vėliau to, kad ten uždirbsiu ten. Tie, kad nu, ten 2-3 tūkstančiai mėnesį lygs ir dirbsiu taip pat kaip ir su už 20 tūkstančių ar 200 tūkstančių verslų. Ir aš atsisakau. Aišku, pirminiam etapė, jeigu jūs jauni, jeigu jūs norit pradėti savo veiklą, nu, tai manau, kad ir 1000 ir 2, tai yra kosminiai pinigai, iš tikrųjų, tu gali gyventi puikiai Lietuvoje, jokių problemų. Bet pas mane kiti tikslai, kitokias priemonės, kiti instrumentai, aš jau nu, net kažkoks nusižeminimas savęs, grįžti atgal ir uždirbinėti, kiek uždirbinėjau ten prieš 15 metų ar ten 20 metų ir taip toliau. Todėl išanalizuočiau rinką, pažiūrėčiau, kokios lubos, jeigu tos lubos, nu, ne faktas, kad jas pasieksi, tarkim, ten išgeria milijoną litrų į metus. O, super, nu, kaip pavyzdys, nes Kaliningrade vanduo labai blogas buvo. Čia irgi vat, šitą prisimenu, mes bent šitą supratom, kad labai blogas vanduo ir žmonės pirkdavo vandenį. Nes miestas nu senas, vamzdynas senas, toks, žinot, pokarinis, prieškarinis ir vanduo baisus. Ir todėl žmonės pirkdavo. Todėl čia vat irgi, nu, nesam labai tokie idiotai, vis tiek tas verslumas yra, ne taip, kad susigalvoju iš menulio. Bet ne faktas, toliau aišku sistematizuočiau logistiką, pristatymą, nu, mes pasirinkom, aišku, tą visą beveik centre, ar labai arti miesto, didmiesčio Kaliningrado, ne kažkur ten, 20 km nuo jo, nors veždam paskui ir kitus miestelius mažesnius, būtinai subražyčiau žemėlapį, padaryčiau geriausios maršrutus, kažkokią tai apskaitą, taip pat nevešiau ten, kad būti stovėtų, nes būna nuvežiai, tas kūras gerai kainavo tikrai kapeikas, ta prasme kapeikas ten kainavo, tu jų neskaičiuodavai, bet laikas, pinigai, atlyginimai. Ir aišku, bandyčiau dominuoti, tai yra žiūrėčiau su konkurentais, tartijus, bandyčiau juos ten nepirkti, su jais susibendrauti ir taip toliau, nors tokių minčių neteidavo. Tiesiog, nu, norėjusi ten tiesiog pardavinėti, kuo daugiau ir viskas. Tai va tokie, nu, tokie prisiminimai. Kiek aš čia maždaug pasakoju? Na, aš maždaug galvoju, čia galima daug. Kiek laiko? 30 minučių, labai gerai. Nu, draugai, visada galite man parašyti komentarus apačioj po video YouTube. Be, ačiū, kad jūs rašote, kad jums patinka, naudinga, įdomu, man tai svarbu, nes tai yra patvirtinimas, kad aš ne šiaip su čia pasakoju. Be abejo, ten peržiūrų nemažai 700, ten iškart per keletą dienų, tai čia rodiklis, kad iš tikrųjų temos reikalingos. Aš suprantu, kad aš nematau dabar jūsų ir aš negaliu lysti galvą jums, ar tai padedant informaciją, nes kai kas man atrodo svarbu, jums gal nesvarbu ir atvirkščiai. Pasakau, ką prisimenu, visada galite paklausti, parašyti išsamiai savo kažkokią situaciją, klausimą, aš pasistengsiu atsakyti. Bet iš to formato 50 mano veiklų, tu keisk Virginijo 50 plus mano veiklų, nu, tai gal jis, žinai, pažiūrėsim. Nu, nesvarbu čia, aišku, paskui, ką pakeisi. Tai manau, kad pasakiau, vėlgi pakartosiu, šiais video aš noriu parodyti jums, kad nėra sudėtinga
užsidirbti pinigus. Taip, suprantu, gal kažkas sakys, į Vengriją važiuoti, aš tą kalbos nemoku, aš bijau, nežinau. Nu, tai čia ir mes bijojom ir nežinojom. Nu, ir važiavom, o tai ką daryti? Tai čia ir klausimas, ant kiek tu nori. Aš nenoriu skatinti to, kuris nenori arba bijo. Tiesiog kas vat, nori, bet nežino kaip. Arba įtikinėja, kad tai yra sudėtinga. Tam reikia kažko, aukštojo, investicijų, dar kažko. Ne, nu reikia va tokių paprastų dalykų. Susimes dviese, tryse, važiuoti, nupirkti, nu visų riziką. O kur? Kaip nori? Aišku, norėtų visi turbūt gauti milijoną, už kurį nereikia atsiskaityti, leist. Ir jeigu pavyko, tai jis šaunuolis. Jeigu nepavyko, jis nekaltas. Ir milijoną atiduoti nereikia. Nu, visi taip norėtų. Deja, taip nebūna. Todėl tiek, ten daug visokių niuansų, visokių, įvairių. Jo, paskui mes jį ten pardavėm. Visą laiką būdavo jo, kad, pavyzdžiui, jeigu tarkim, nu, jis ten ne vienus metus vykdavo, kaip jis skaitė, veikia ne vienus metus, 3-4, mes paskui pardavėm jį. Esmė tokia, aišku, kad matyti irgi buvo toks psichotipas, tas multitaskingas, tai nusibosdavo. Nemokėdavom užsimti plėtrą, neužsinorėjom ten dapirkti dar vieną įrangą padaryti, Baltijskį ar ten kur nors dar, tarkim, kitą miestę, arba iš vis tai transportuoti į Rusiją. Po to atsidarė kažkai dar konkurentai irgi, man atrodo, tie patys gal kažkai lietuviai irgi taip pat, tai mes taip, nu, ir mūsų yra, vandau ir jų. Tai čia irgi aš jau šitą žinau dalyką, kad jeigu ateina konkurentai po tavęs, reiškia, tu nepadarėjai visko, ką turėjai. Nes realiai, jeigu tu darai viską, ką reikia, pas tave ekspansija, ta plėtra yra maksimali, nebus kur ateiti. Tiesiog nebus. Reiškia, atsipalaidavom, aptingėjom, nustojom matyti kažkokios vizijos, nemokėjom ją matyti, sukurti. Nu, tiesiog uždirbdom kažkur, gyvendom, pradėjom kitas veiklas vykdyti, kaip aš papasakosiu vėlesnėse video. Nu, tai buvo. Dabar prie 10 balų, kiek duočiau? 10 balų, 12 balų, 15 balų. Vanduo dar man geresnis už kavą. Aš kavai daviau 10 balų, kavos verslas. Tai vandeniu duočiau 10 balų ir aš turiu vieną iš savo tokių, neužsirašęs kaip tikslų, bet mane tas labai žavi. Aš pats už švarų vandenį irgi taip pat ten visai bandau ir distiliuoti, ir bandyti, ir tyrinėti. Čia norau, gavau net tokius akmenim, kur įpilė vandenį ten. Tie akmenys įveikia, nu man labai tai įdomu, žinau, kad vanduo yra, žmogui yra numeris vienas, kas yra svarbu, valo ląstelės, atstato kūną, tiesiog, nu čia yra, nu, nereikia pasakoti, visi supranta, kas yra vanduo, todėl, ne dėl vandens to trūkumo, kur čia mums pasako, kas dažniausiai yra visiškas nesąmonė ir melas, o būtent dėl to, kad yra iš tikrųjų, žmonės rūpinasi savo sveikatą, gali sau leisti, žiūri iš tikrųjų jau daugiau į ekologiją, į save. Aš džiugiuosi dėl to, nes mes gyvenam geram laikmetį, kad nereikia kovoti už buvį, nereikia kovoti už gyvenimą. Kol kas, ačiū Dievui, nu nevyksta kažkokio globalaus karo, kaip buvo antras pasaulinis. Badas, maras, viskas tai liko užmiršti, praeity. Ir mes dabar galim rūpinis daugiau savimi. Nu, gaila, kad tas rūpinimasis yra apsėdimas, alkoholizmas, narkomanija, nu, nes yra daug laiko, yra kada tai daryti. O ne dėl to, kad... Todėl vanduo mane labai domina, buvo visokių tokių startoliškų idėjų ir kristalizuoti vanduo yra įranga tokia patentuota, ko aš tik čia nedaręs, nekomunikavęs, nesakau, per mane praeina labai daug žmonių, labai šimtai žmonių, su jų idėjom, su jų likimai, su jų patirtimi ir aš turiu galimybę nu, tiesiog matyti rinkoje, kas vyksta, labai stipriai. Tai ne vienas kitas startolis, tai yra šimtai, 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 šimtai ir šimtai, šimtai ir tūkstančiai, aš pats dar mokinuosi kasdieną. Skaitau kasdieną, žiūriu kasdieną, bendrauju tiesiog su irgi multi žmonėmis, todėl, aišku, informacija gaudosi labai stipriai. Todėl vanduo labai mane domina. Kas domina mane, kad 10 balų aš duodu iš 10, aukščiausia, kaip perspektyviam verslui. Nu, pliusai, minusai suprantama, ne, uždarbis mažas. Tai reiškia, jums reikia daryti apyvartą, susitarti su dideliais tinklais, kad jie priimtų jūsų vandenį, jų reikia socializuoti, tai yra reklamuoti, pušinti, nu tai čia tokie dalykai. Bet mane domina iš to, kad jeigu čia ugnis dega tam, aš padarysiu. Ne dėl maržos, ne dėl ankainio uždarbio, to kad patinka, o kai patinka, padarysi bet ką, viską gali padaryti. Ir iš visko užsidirbti, ir viskas veiks ir taip toliau, tiesiog turi būti ugnis. Vanduo mane domina. Buvo keletą idėjų, pasidalinsiu, gal kažkam bus įdomu. Tai yra viena iš idėjų. Ten filtruoti ir visokie dalykai, ten jūs viską žinot, googlint galit, bet yra toksai vanduo,
Vanduo turi tam tikrą struktūrą, kuri keičiasi, jūs tai žinote, ne? Gali būti geras vanduo, blogas, gyvas arba ten negyvas vanduo. Ir kad pakeisti jo struktūrą, reikia jį nunulinti, tai kad jis taptų švarus. Tai tam daroma kristalizacija, pasidomėkite, yra užpatentuoti tokia įranga, užpatentuota Kazakstane ar Kirgizijoje kažkur. Rusijoje užpatentuota įranga, kuri kristalizuoja vandenį, tai yra jinai jį nunulina, tai jis tampa energetiškai švarus, energetiškai. Nu, čia tokie dalykai ezoteriniai, bet aš tai, kadangi tame irgi profas, tai man tai čia ne ezoterika, tai gyvenimas. Nu, čia galite ir mokslą pasidomėti. Tai yra nunulinti, ir kai tu jį nunulini, jis tampa visiškai švarus. Nesupraskite, kad mūsų kūnui ko reikia? Mūsų kūnui reikia maisto, ir tai, ką mes jį dedam, kad tai būtų tokia medžiaga mūsų ląstelėm, kad ląstelės arba liktų tokios pačiamis, kad mes nesentume, arba net mūsų atjaunintų. Ir mes, bet dažniausiai mes, kad dedam save, geriam, valgom, tai yra mūsų ląstelė gauna maistą, kuris blogas ir jinai, nu, sakykime, sensta. Jo, jinai keičiasi. Jo, ląstelės dalinasi, žinot, jo, medžiaga senom ląstelėm, senos ląstelės gavo medžiagos, medžiaga prasta, reiškias, ir mes nesusidyvim. Jo, mes iš tikrųjų, šitoks paprastas principas. Ir tas vat, kristalizavimas vandens man labai irgi sužavėjo, tai nunulinti vanduo švarus super, tai reiškia, reikia nupirkti įrangą užpatentuotą, gauti leidimą tą vandenį gaminti ir pilstyti ir pradėti parduotuvės. Antra tiema – ledynų vanduo. Kadangi ledynai tirpsta ir nu, tirpsta, ne, daug kur, mes tada galvojame irgi apie rytus, ne apie Antarktidą ar Šiaurės ašigalį, transportavimas labai bus brangus. Nes iš ten nėra transporto praktiškai. Tai ledynų vanduo, nu pasivaizduokite, ledynui, pavyzdžiui, ten 10 tūkstančių metų. Tai koks buvo oras tada 10 tūkstančių metų atgal? Gerai, galbūt buvo ugnikalniai ir taip toliau, bet tu irgi patikrini tą vandenį. Bet iš esmės, nu nebuvo 7 milijardų, 8 milijardų žmonių. Buvo, tarkim, ten pusė milijardo, ne? Ar ten 100 milijonų. Nu, pagal visas tas teorijas Darvino ir ten mokslą. Reiškia, vanduo, nu tiesiog, nu jis visiškai švarus, visiškai kitoks, tam, kiekis, skaičius, deguonies ir visko kito. Tai va, tai jie dabar tirpsta. Kai tirpsta, tiesiog tu tą vandenį paimi ir su fasoji ir vežiai. Ir aš tokį vandenį pirkčiau, jeigu tai būtų. Jeigu toks vanduo būtų, nes jis, nu visiškai švarus ir dar toks, žinot, mūsų protėvių, sakykime. Tai, nu, at, prašau, plius, nu, geras marketingas. Žinot, ledynų vanduo, jam ten tūkstančių metų ir ten iš kokio nors ten Ararato kalnų ir taip toliau. Tai va, tai tokios visokios įdomios idėjos, jos ateina, bet kad jos ateina yra puiku, bet reikia jas dar gyveninti. Todėl tai, ką aš pasakau, tai yra situacijos, problemos, džiaugsmai tam, kad jums, kad jūs padarytumėt kuo mažiau klaidų. Klaidų darykit ir nebijokit daryti. Tai jas, tiesiog tai yra neišvengiama, bet tiesiog minimizuosite jas, nu, ant kiek jūs galėsite, ant kiek jūs geri mokiniai. Todėl, manau, kad šiandien tiek. Apie vandens verslą, galbūt kažkiek taip spontaniškai, nes sakau, iš prisiminimų, plus specialiai galbūt taip kalbu, kad, nu, va, taip padrikai, kaip viskas vyksta. Pasirodo ne pagal planą, kai mūsų mokina, kad A, B, C, D, ten mes, va, čia viską ir taip toliau, nes gyvenimas netoks. Čia nenukupijot kažką, aš kalbu čia apie inovaciją, apie tai, kai tu darai to, ko nedaręs ir tai, ko nėra tavo aplinkoj. Tiesiog nebuvo galimybės nukupijot. Dabar galima kažką nukupijot, matai parduotuvę, padarėjai dublį, dublikatą, kloną ir, nu, gal pavyks. O tada tu šis darai tai, ką net nežinai. Šiame laikmite, aišku, aš manau, kad mes mažai ką išrandam ir tiesiog reikia kopijuoti, reikia daryti dar geriau negu kiti. Toliau sako, nu, jokių problemų, kai tu kopijuoji, jokių problemų, kai tu darai. Nes jeigu tu darai ir kopijuoji, aiškis, tu manai, kad tu gali padaryti geriau. Čia ir, nu, faktas, kad taip nebūna todėl. Taip ir vyksta evoliucija, kažkas padaro dar geriau, dar geriau, dar geriau. Taip atsiranda išradimai, technologijos, viskas tai, ką mes supam, naudojam at kasdieną. Gerai, draugai, viskas tiek šiandien. Šiandien šeštadienį rašinėjau, reikia atiduoti duoklę šeimai. Bet jums irgi atiduodu, nes jūs prenumeruojat mane, žiūrit, laikina, todėl prašau visų iš jūsų laikų, jeigu patiko. Jeigu nepatiko, ištrinkit mano kanalą ir šeikit. Nebūkit heiteriai tokie, žinot, parašykite ačiū, parašykite draugams, pasidalinkite, gal kažkam bus įdomu. Ir svarbiausia, paimkite tą žinias ir naudokite. Visų, ačiū visiems. Geros dienos, nežinau, kada tą pamatysite. Su jumis buvo Evgenijus, susimatysime kitam video. Iki.